susipažinkite. Tai Barbora kokybės komanda. Jie kasdien mokosi širdimi pajusti, kurie apelsinai saldžiausi. Užsimerkus pamatyti, kurie pomidorai sultingiausi. Ir net iš 30 metrų atstumo atskirti, kuri žuvis skaniausia ir kokybiškiausia. Barbora skiria visą dėmesį ir pastangas apmokydami kokybės komandą, kuri kasdien stengiasi atrinkti jūsų pirkinius vis tiksliau ir kokybiškiau. Barbora – ypatingas dėmesys kokybei.